Sveiki, gerbiami naujienų portalo jūsų Panevėžys žiūrovai, šių metų vasario 13-oji užgavėnės. Ir tą progą pakalbinome panevėžiečius ir jie pasidalino informaciją, kaip švenčia užgavinių dieną, kaip jie mini ir kokius blynus dažniausiai mėgsta ir kokius blynus kepa tai dienai skirtus. Ir taip pat lankomės restorane Vasaris, kuriame ir išvysime visą blynų gamybos procesą. O visą likusią informaciją visai netrukus išvysite mūsų reportaže. Tai švenčia tų užgavinės? Žinoma, kad taip. O tai galbūt turite kažkokių tai specifinių receptų, kaip gaminat blynus, o galbūt juos perkate būtent iš prekybos centrų? Ne, iš prekybos centro neperkam, kepam savo blynus, specifinio recepto neturim. Tiesiog pagal nuotaiką, kartais tai būna dideli blynai, lietiniai, suvarškę, kartais mėlyniai, žodžiu, lietuviški tradiciniai blynai pačių kepti. Ar švenčia tų užgavinės? Na tai jeigu bus antradienį čia parke kur nors, tai gal ir nueisiu, nueisiu. O namuose ar kepat blynus? Būtinai, nu kaip, kokios užgavinės be blynų? Galbūt turite kažkokius tai specifinius receptus būtent blynų kepimui? Nu ne, nesu tokia baisiai gera gaspadinė, bet iškepu ir išsikepu, nu. O galbūt net užsisakot blynų, ar visgi tik namų sąlygom juos gaminatės? Vis dėlto namuose. Švenčiat užgavinės? Šventimas tik toks, kad valgom blynus. Blynus ir valgysim. O kokius blynus valgot? Mes mėgstam eksperimentuoti tai visokius, bet rytoj esam numatę čirvinius blynus. Iš ko jie gaminami galbūt galite atskleisti? Nu, tai kaip ir įprastai, kiti blynai, kiaušiniai, miltai, pienas, vanduo, cukrus, druska. Ar švenčiat užgavinės? Taip, švenčiam. Galbūt kepate blynus namuose, o galbūt kartu su šeimos nariais? Kepu namuose blynus ir taip dalyvauju etnografiniam, tai ir irgi darom užgavinės. Tai va. O iš ko dažniausiai kepat blynus? Kokią tešlą minkot? Nu, miltai, kefyras, va, taip tokia. O kiekvienais metais galbūt bandote atrasti kokių nors tai naujų receptų, o galbūt naudoja tos pačius? Nu, dažniausiai tos pačius, kad nu, kartais mėgstu ir pakurti. Iki dar švenčiat užgavinės? Švenčiam. O kokius blynus dažniausiai mėgstat, galbūt galite atskleisti? Aš mėgstu, bet nekepu mėlynius labai mėgstu, o taip tai čirviniai ir paprasti. O iš ko jie gaminami galbūt pridedate kokių tai papildomų nežinomų ingredientų juos? Tai vanilinio cukraus, įtarkuojam arba skiltelėm obolių, labai suteikia gerą skonį, bugatyrą pavyzdžiui, rūkštelę, labai skanus ir pagardina, labai skaniai blynus, jie tokio gaivumo duoda. Galbūt, ar teko kada nors pagalvoti, kad įsigyti blynus būtų paprasčiau iš prekybos centro, nei gaminti juos namų sąlygom? Taip. Esame pirkusi, aš esu pirkusi blynus, bet jie neprilyksta namie pagamintiems skonių. Sakykit, švenčia tų užgavinės? Tikrai taip. O dažniausiai kepat blynus kur namuose, pas močiutę, galbūt užsisakot juos? Namuose. O dalyvaujat galbūt organizuojamose miesto šventėse susijusiams su užgavinėm? Su šeimos nariais tai dažniausiai. Galbūt turite kokias tai tradicijas, kaip tinkamai reiktų kepti blynus, ar visgi paprastai juos kepa? Kuo vairesni, to geresni. Neseniai dalyvaujat Panevėžio kultūros centro organizuojamame gastro konkurse. Kaip konkursas vyko? Labai smagiai vyko. Panevėžio kultūros centras tokia idėja mestelėjo, kodėlgi nepašventus iš anksto užgavinių ir nepradėjus nuo vasario pirmos dienos gastronominio konkurso tiesiog. Tai buvo pakviestos maitinimo įstaigos nemažai, iš tikrųjų tai ir jungiasi, kas norėjo, ir vėliau prisijungė, čia laisvas atviras konkursas buvo, kas tik tai norėjo, tas prisijungė. Ir gal apie 9 kavinės dalyvavo, kavinės ir restoranai, tai mūsų restoranas Vasaris taip pat sukūrė patiekalą, praryklė žuvį, o kavinė Babilone, kavinė Vasaris tuo pačiu pavadinimu sukūrė laukinė keptuvė patiekalą. Laukinė keptuvė. Ką tai gali reikšti? Tai, modės, tai mes turbūt perinam jau į tą, aš pradedu klausinėti tavęs, ne? Taip. Į tą poziciją.
Tai kaip tau atrodo, kas ten galėtų būti? Tai laukinė keptuvė, man atrodo, galbūt kažkas su laukiniais gyvūnėliais, papuoštais, galbūt prie to patiekalo, kur yra pati... tokia pusė atvilkta. Kažkas panašaus, taip, taip. Bet iš tiesų... Iš tiesų nestirna. Nestirna, ten iš tikrųjų daug gamtos paukštelis. Toks jausmas, kad pietaujama yra tarsi iš paukščio lizdo. Tai tiesiog palaikysiu intrigai, kaip kas čia per jausmas yra pietauti iš paukščio lizdo, bet pats blynas yra lietinis bulvinis. Bulvinis lietinis blynas. Bulvinis lietinis. Ne tas, bet toks gerokai didesnis. Per visą lėkštę tikriausiai. Per visą keptuvę keptas. Keptuvę. Ir Gerai. Po to jisai, aišku, sulenktas, perlenktas, įdaras mozzarella sūrio. Tada mes truputį pažadėm su molekulinė virtuvė, pomidorų įkriukai. Na tai bulvinis blynas su pomidorais. Kažkas netradiciško. Jo, toks iš nu, laukinė keptuvė, laukinės mintis. O dar kita prasmė gali būti tiesiog iš gamtos daug elementų. Tai dar žuovės iš gamtos, iš lauko, realiai laukas. Tai trečia reikšmė, laukinė. Ir kaip vat būtent buvo atvertinti su tokiu netradiciniu patiekalu, būtent patiekalas iš paukščio lizdo? Žinokit, labai puikiai, nes iš komisijos reakcijos mes matėm, kad to, ko siekiam, tas pavyko, mes juos nustebinom ir dar netgi kokį taip, nu, 10 sekundžių, netgi 15 sekundžių buvo tylos, kai komisija pamatė patiekalą. Tai supratom, kad sutrikdėm. Nu, va, ir patiko. Tai tikrai atsiliepimai irgi geri iš tų ragautojų, kurie pamatė reklamą, kad vyksta toks konkursas, ėjo skanauti, skanavo, ragavo. Tai yra visiškai neįprastas, nu ir panevėžį gal galim net ir pasididžiuoti šiek tiek, kad tai pirmas toks patiekalas iš paukščio lizdo. Tai tikriausiai nepaslaptis, jog ir savo meniu turite įtraukę pačių įvairiausių blynų. Pačių įvairiausių, nu taip, turim įvairių blynų ir dabar, kadangi paklausa, susidomėjimas tais užgavinių konkursiniais blynais yra nemažas, tai mes su komanda pasitarę nusprendėm, kad vis tik tai juos palieka meniu. Kol neatsibos panevėžiečiams, miesto svečiams, tai tikrai visą vasario mėnesį, gal net ir kovo mėnesį, galima bus rasti meniu. Į restorane vasaris praryklė žuvis, tai yra biskvitiniai blynai su daugiau čia saldumo, gal pusė saldumo kryptis, pankolio padažas, taip pat molekulinės virtuvės yra elementų, ten aviečiai, kriukai ir panašiai. O kavinėje Vasaris Babilone, tai būtent ta mūsų apkalbėta laukinė keptuvė. Tikimės, kad viskas taip sklandžiai vyks, kaip ir iki dabar vyksta. Ačiū Jums, Miglė, už pokalbį ir linkiu, kad rytoj užgavinių metu susirinktų daug žmonių, norinčių paragauti būtent va tokius netradicinius tiekimus į restorano Vasario blinelius. Ir Jūsų lauksime, JP komandas. Ačiū. Ačiū. O visai netrukus išvysite patį blynų gamybos procesą mūsų reportaže. Užgavinės. Nepaslaptis, jog restoranas Vasaris jungiasi būtent į šią akciją ir visada lankytojus pavaišina jūsų gamintais blynais. Kaip pats gamybos procesas vyksta? Pats gamybos procesas vyksta šiaip atėjus nuo pačio ryto. Maišome tešlą ir pradedame kepti mes biskvitinius blynus. Nes klientai atėjo, jie jau nori gauti šiltų blynų. O dažniausiai, kiek laiko trunka iškepti vat, būtent tuos blynus, kurių ir nori biskvitinių blynų lankytojai? Šiaip pasigaminus tešlą, nu, procesas trunka gal apie 30 minučių pačios tešlos ir paskui blynai yra kepami. Nu, kol gražiai apkepa, nu, vieną porciją ten iškepa per kokį 10-15 minučių. Ar šis receptas gali būti pasidalintas galbūt su mūsų žiūrovais? Parodytumėt gal praktiškai, kaip reikia tinkamai maišyti blynų tešlą, kaip tinkamai juos pradėti kepti ir panašiai? Taip, galiu pasidalinti. Tai galbūt ir pradėkim. Šiuo gamybos procesu, tai va tada dėsim atsisvirus sviestuką 60 gramų, dėsiu ant plytos tirpinti, šildyti jį, nes jis turi būti skystos konsistencijos. Gerai. Dėsim nuo sviestuką, tada dar įsipilsim
į puodą pieniuką šildyti, nes jis irgi turi būti šiltas. Va, įsipilsim. Taip, va. Dėsim va šildyti pienelio. Taip. Tada pasiimsim nuplautus dezinfekuotus kiaušinius. Atsiskirsim trynius nuo baltymo. Taip. Taip efektyviai vyksta jūsų tas darbas. Taip. Tai tikriausiai va tokiom dienom turit labai daug darbų. Taip, blynai bus rytoj patys populiariausi. Va. Kiek dažniausiai blynų vat, būtent pagaminat užgaminių progai? Oi, žinokit, nesuskaičiavom, nes juos gaminam ir tiekiam visą dieną. Skaičiuo tikrai neskaičiavau. O, dieną. Statistikas negaliu pasakyti blynų. Bet čia ko gero galėsit kitais metais paklausti. Būsim suskaičiavę. O pats perkamumas blynų, ar jis gausus? Taip, gausus. Žmonės tiekia užsakymus, dedam tada į miltus. Pasiemam miltų, taip. Dedam vanilinio cukraus, kepimo miltelių ir paprasto cukriuką. Čia bus viena masė ir sekanti masė bus pienukas, sviestukas ir kiaušiniai. Ir tada tas dvi masės sujungsime į vieną ir tada bus kepami. Blinukai. Jau tikriausiai kaip ir atšiai sušyla. Taip va, sušylo, sviestukas baigs taip, nes jis neturi pasiekti aukštos temperatūros, kad kiaušinio nesutrauktų. Taip, įdomu. Vat būtent šios blynus, kuriuos va dabar įrodot, kaip kepat, taip. Ar juos gali pasigaminti eilinis panevežėtis? Aš manau, su pastangom lūkesčiais tikrai galėtų pasigaminti ir eilinis panevežėtis. Gal ir pirmas blynas bus prisvylęs, bet sekantis, manau, tikrai bus pavykęs. Labai gerai. Minėjot, kad visas procesas gamybos vyksta net iki pusės valandos. Taip. Ir kiekvieną dieną, tikriausiai kiekvieną kartą norint užmaišyti va tokią tešlą stangrę, sukietėjusią, reikia daug pastangų. Taip. Aišku, čia dabar maišomės mažesnį kiekį, aha. Bet užgavinėm rytoj bus žymiai daugiau. Ar esat pasiruošę tam intensyviam darbui? Nu, reikia ruoštis, reikia nusiteikti. Ir gyvendint žmonių lūkesčius, kad jie paragautų tų blynų. O ar dažnai, pavyzdžiui, neskaitant va tos kaip ir šventės minėjimo užgavinių gaminat blynus restorane Vasaris? Tai blynai yra gaminami dažnai ir jie šį mėnesį yra įtraukti mūsų dienos pietų meniu. Ai, ne čia taip? Taip. Puiku. Vadinasi ir perkamumas nemažas. Ko gero. Ir sudėsim tada kiaušinių baltymus jau pačioj pabaigoj, kad blynai būtų purus ir lengvai permaišom. Vaizdas toks netradicinis, ne, kai neteko dar matyti tokio gamybos procesą.
masė jau matau įgauna savo specifinę spalvą. Tai va, šie biskvitiniai blynai jau yra kaip ir paruošti. Ar būtų galima juos ir kepti? Puiku.